kai 18 tobus pasų. Statom, to statom, mes pisam netikėtus. 3-3-5 da, konkretus. Mes šį statom etiketus su stilium. Plaukim ten, kur Meksika. Aš šulėti kaip karalė su tikiuoda. Mergite, nepamiršk už ką tu kėtų valgai duona. Važiuoju per raudoną, aš į topą, tiesiai aš į topą. Mergite, kitas dutelį Meksika. Mano muzika vartoji kaip narkotika. Čia, čia kaip sanatorija, viskas su kasorė. Tau jaučiasi euforija, pamiršiu monotoniją. Nes trepinam kaip algabonė, kai 18 tau bus pasu. Statom, tu statom, mes pisam netikėtus. 3-3-5 da, konkretus. Mes šią statom etiketus su stiliu. Plaukim dar kur Meksika. Pas mus kažkas kažkur ten fleksina. O aš įpisęs rimtą refleksą. Parodysiu to fokusus, produkciją, kokusus. Etikėtė tokius narkotikus. Opijus stumdo mes baisi europietiškus. Užsakymam leidžiam tai torpedas. Koks dar paketas, tipo koks savo paketas. Bahūras lūbusi paminėsiu. Ten kur tu važiavai, ką tu man sakai. Visam konkrečiai, nes tresuok, nes bus blogai. 90 vaikai, ką tu man sakai. Ant stalo baisus pinigai, ne tau supras berniuk. Kai 18 tau bus pasu. Statom, tu statom, mes pisam etiketus. 3-3-5 da, konkretus. Mes šią statom etiketus su stiliu. Plaukim dar kur Meksika. Ar jūti tu mano keista fetiša? Ar jūti, ar matai dievina? Victoria's Secret kolekcija. Tavo mergite aplaukusia ši Meksika. Ar jūti tu mano keista fetiša? Ar jūti, ar matai dievina? Viktorijos tinklų kolekcija. Tavo mergite aplaukusia ši Meksika. Aš šulėti kaip karalius tikiuoda. Mergite, nepamiršk už ką tu valgai duona. Važiuoju per raudoną, aš į topą, tiesiai aš į topą. Mergite, kitas tutelį Meksika. Mano muzika vartoji kaip narkotika. Čia, čia kaip sanatorija, viskas su kasorė. Tau jaučiasi euforija, pamirši monotoniją. Nes trepinam kaip algabonių.